Taigi dar viena Hellas Rally diena. Po vakar nuotykių šiandien tikiuosi atsigauti ir be nuotykių pasiekti finišą. Panašu, kad antra bei trečia vietos yra saugios. Kova dėl pirmos vietos panašu, kad yra paleista, bet kol nepasiektas finišas, dar ginklų tikrai negalime sudėti. Taigi varom. Taigi dar viena diena baigta, antra tokia maratono ilgoji diena, kuri buvo sutrumpinta ir labai aišku dėl ko, nes mes esam vieni iš lyderių, o jau yra gerokai po pietų. Tai jeigu reikėtų važiuoti dar 2 arba 3 valandas, tai mes geriausiu atveju baigtumėm 18-19 valandą. O tuo tarpu už mūsų yra dar kokie 300 dalyvių. Tai būtų labai nesaugu naktį jiems važiuoti. O mes esame, kur esam, esame stabiliai antroje, trečioje vietoje. Liko dar išgyventi 2 dienas. Taigi, dar, kaip sakant, atsipalaiduoti nėra kur ir kada.